Vytautai Sinica, čia yra labai labai didelis prašymas jums. Ar jūs galėtumėte, nu čia toks neklausimas, bet prašymas. Ar jūs galėtumėte aiškiai, garsiai ir raiškiai pagrindinę kamerą pasakyti: sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Toks prašymas yra jums, Vytautai. Labai keistas prašymas. Ne, negalėtų. Turbūt per keistas prašymas. Nieko kito ir nesikėjau, tai yra tada klausimas, kokio skonio miau gėrimas yra geriausias. Tai tokie klausimai bus, nu okei. Okay. Taip, taip. Nu čia yra interneto klausimai, ko jūs tikėtės. Taip, taip. Aš nediriu miau. Nu nediriu. Vienas blogiausių galimų atsakymų.